Vilnius tapo nesėkmingų eksperimentų auka. Vilniuje šiandien laikai socialiniuose tinkluose yra svarbiau nei realios jūsų vilniečiai problemos. Ir jos ženkliai didesnės nei šis butelys. Todėl aš ir mano komanda sakome, Vilnius turi būti be kamščių. Vilnius turi būti be kamščių gatvėse. Vilnius be kamščių eilėse į darželius. Vilnius be kamščių į poliklinikas. Vilnius be kamščių norint leidimą gauti statyboms. Vilnius be kamščių investuoti ar kurti. Ir Vilniuje nebeliks politikų, kurių ausise kamščiai ir kurie jūsų negirdi. Todėl Vilnius be kamščių.